나 반가워. 와, 이런, 이런, 이런. 무슨 말이야 이렇게? 있을 수 있어. Dome prosudili svađenje. Pogulio, pacinešu čukoju, postačio i ten pokilnoju. Bum iš lužu. I dabar dvi valandas vargau prie trikojo, bet viską sutvarkiau. Kaip naujas toliau veikia. Čionais vyrai dvi valandas tvarkė tą lieptelį vien tam, kad kokius du laipsnius pakreipti jį, nes nebuvo tiesiai. Bet kadangi aš dabar montavau savo video ir man sprogo kompas, tai aš jį uždėjau krauti ant saulės panelių, tai manau dvi valandas turėsiu laisvesnio laiko. Taigi... Su jumis sveikinasi rubrika Keliauk su Aurimu. Šiandien pašnekėsime apie palapinę, mano striukę ir žinoma daiktus, be kurių aš naktį niekam nepraleidžiu, tai savo miegmaišiuką ir savo kilimėlį. Tai gal pradėsime kilimėlio. Čia yra Thermarest ProLife. Jisai skaitosi savaime prisipučiantis kilimėlis, nes tu kai susuki suvinioti, tu padarai vidui vakumą be oro. Ir kai tu jau jį nori vėl iš naujo išsipakuoti, tu tiesiog atsuki kamštuką ir jisai po truputį į save pradeda imti orą, dingsta vakumas. Tačiau tenka vis tiek kokius tris putimus gerus padaryti ir jisai taip prisipučia gan normaliai, ta prasme užtenka. Kai guli ant šono nejauti, kad su klubu siektum žemę. Jisai, man atrodo, yra 2,5 cm išsipučia, storio, yra 1,85 m. Ir man pagrindinis pliusas šio kilimėlio tai buvo, kad jisai velniškai kompaktiškas. Jisai susipakuoja į tokį maišiuką, kuris matė tokio dydžio kilimėlį. Nieko, nieko. Tai labai taupo vietą. Ir kas man patiko, kad jisai nėra šiukšdantis. Kiti pripučiami kilimėliai, jie labai šiukšda ir yra plonesni, tai vadinasi, tu gali juos lengviau prakirdyti. O pavyzdžiui, su šitu kažkokiu problemu ant tokio akmens atsigulti nėra. Ir į komplektą, kaip perki, įeina lopų rinkinukas, jeigu kartais prakirdytum, tai gali vietą iš karto susiklyjuoti. Ir pripučiami kilimėlį dažniausiai būna geresni vien tuo, pripučiami, savaime pripučiami, nesvarbu, tose, kur yra oro, yra tuo geresni, kad ženkliai sumažina šaltį einantį nuo žemės, kai tu miegi. Tai apie kilimėlį, manau, tiek kažko daugiau neprigalvosiu. Kitas dalykas, kurį pirkau visiškai iš savo pinigų, tai yra miegmaišis. Čia skaitas yra žeminis miegmaišis Annapurna, jei kas matėt, bet kas gali pasitikrinti armijai civiliams, jei neklystų, jo kaina yra 95 eurai ir jo komforto temperatūra yra minus 12 laipsnių. Tai vadinasi, teoriškai prie minus 12 tu su termo rūbais gali miegoti ant pripučiamo kilimėlio, bet kokio kilimėlio prie minus 12 ir jaustis komfortiškai. Aš jame miegu nuogas visiškai. Ir man yra pats tas, bet dabar, kai yra tokia gerai, tai jau yra karšta, bet šiaip tai prasisegi ir viskas. Nu, aš gal esu truputį, nežinau, mėgstu tą šilumą ir man patinka. Tai sakyčiau, jeigu žiemą su juo miegočiau, tai aš turbūt komfortiškai jausčiausi iki minus 5 laipsnių su juo. Ir kas faina, kad nu jisai toksai jaučiasi, toks purus, šiltas, ta prasme, taip... Tiesiog nujauti, kad įlendi ir viskas. Kas man gal nelabai patinka, ką norėčiau keisti, tai man nepatinka užtruktukas per vidurį. Labiau norėčiau, kad gal būtų šone. Nes kaip per vidurį kažkaip nežinau. Bet čia toks turbūt dizainas ir tiek. Jisai sveria neklystų 2,2 kg. Tai yra svorio. Ir nėra jau toks kompaktiškas, bet nu realiai visi tie žeminiai šilti miegmaišiai nėra kompaktiški. Tai nu, čia jau ant šito aukoju, bet jaučiasi daiktas. Ir dar kitoj pusėje yra tokios
gumos. Ant savo pagrindo, kur tu miegosi, ant kilimėlio, ant žemės, ant, nežinau, grindų, kad tu neslidinėtų. Tai šitos gumos taip sustabdo tą slidinėjimą ir nečiažinėjai tu. Aišku, čia dar yra visokių kišenėlių, telefonam, piniginėm, vidiniam kišenėliam. Kaip ir visose mėgmaišiuose viduj susitraukia ties kaklu, kai jau šalta būna, o jeigu visiškai šalta, tai užsitraukia ir visą veidą. Bet šito dar neteko man naudoti. Kojų gali, tai yra dar toksai kaip maišiukas, toksai įsikišimas ten viduj. Tai žodžiu, kai jau būna šalta, ten kojas įkiši ir greičiau generuojasi tą šilumą ir nesušali taip kojų. Plaukėje, vaikai žvejoja, kiti sėdi, kiti bando maudytis už manęs, kiti bandys degintis. Ir turiu to pačiu progą apsilyginti savo įdegį, nes dabar tai jis juokingas. Čia nuo kaklo balta. Žodžiu, ne kažką. Čia jau tiek žmonių prisirinko, kad patraukiu savo saulės panelę. Pasidėjau čia mane šalia, dabar bus man ramiai galva. Ir visą čia žmonių eina savo. Per pusvalanduką užsipildė visas papūdymys. Po 2 valandų atrodo įsivyrojo ramybė. Liko vienas vėl su savo Mustangu. Tai aš vakar buvau Helsinkio centre pačiam ir nuvažiavau apie 35 km. Prie šito ežeriuko, kuris vadinasi Tusulan Jarvi. Jarvi, kažkas tok. Tai čia yra apie 35. Tai manau reikėtų bam, bam, kažkur čionais ir bus 7-8 km distancija ir kažkokio žiūriuko čia susirasti. Čia manau yra smulkesnio žiūriuko, tiesiog žemėlapį vienas pavaizduotas. Na, arba iki čia važiuoti. Žiūrėsiu kaip situacija, kaip dviračių tie takai. Ne, tiesa. Kai apsirengiau platkę, suradau, kad pas mane erkė įsisegusi. Reikia išimti. Traukiam pincetą. Bet tokia mikro. Bet tokios dažniausiai ir būna tos pavojingos. Toksai valiko. Tai va, sakau, hebra. Keliaujat gamtoj, turėkit pincetą, nes niekad nežinai, kada įsiseks ir kada reikės traukti, nes blemba, su nagais neištrauksi. Jeigu va tokia mikro, tai sunkiai ir sunku pastebėti, tai pincetas geras dalykas. Aš jį visą laiką nešiojuosi visur, ta prasme, bet kurioje kelionė ir tikrai žiauri pasiteisina, nes 2015 per savo kelionę aš ištraukiau per visą kelionę 5 erkės. 2 iš jų, man atrodo, skiaušose buvo. Dabar esame pinceto reikia. Gerai, gal reikia pabandyti dar įsimaudyti ir pažvejoti. Tačiau prie žvejybą ir maudymasi dar reikia kakutį apsipirkti. Tai bandelės atsigerti, tuna, somboliai. Sau desertui pasiėmiau mandarinų konservų, šiandien išbandysim. Jogurtas. Tai žiūrėsim, kiek čia man kainuos. Spraito neėmiau, nes spraitas 2 eurai. Buteliukas, tai kažkaip pasavau. Snikeriukai, 3 snikeriai, 1,70 €. Ledai 5 centų, oboliai, kilogramas euras. Bananai, 1,50 €. I have to wait this? Yes, you have. Nice, okay. They have numbers where you get this and yeah. You put it on the weight and yeah. Then it gives you the price. All right. 29. Yeah. All right. Then you get this one. Yes. Then you stick it on there. Nice. 2. Okay, thank you. Oh.
dalykų nesitikiu, bet šiaip va visą atrakciją. Kažką kitoką paveikti. Ne tik ant dviračio sėdėti. O, yra šaika. Ešeriukas. Ir žiūrėkit, kaip už kupros. Uhu, iš trečio metimo, ne? Ir iš ketvirto. Žuvies yra. Oh yeah. Paleidžiam. O, yra, yra, yra. Ei. Opa. Vėl į nugarą, šaiką į nugarą. O. Eik tu, lydekaitė. Žiūrėkit, jėgu. Mua. Neblogai pirma žvejyba, sakyčiau. Pabandykim ešerinį mepsiuką. Yra, yra. Ešeriukas. Uhu. O, pabėgo. Liaubas, man grįžme į įbą, nesitikėjau, kad čia taip kips. Nu jo, nėra ko norėt Suomija. Man atrodo, svėlį kabino moliuską. Jep, moliuskas. Kažką nemalonaus įkabinau. Lemba. Gerai, kabinau kažką. Kadangi čia negilu, aš brendu. Gelbėti mepsiuku. Tikrai šito ešerinio, tai aš nepalik. Yeah, turiu mepsą. Antroji lydekaitė. Tik ką dar nubėgo vienas ešerys. Žinoma, nedidelės kilkutės, bet jeigu būčiau labai alkanas ir turėčiau laužiuką, tai atrodo turėčiau skanę vakarienę. Žvejyba tęsiasi, o aš su jumis jau atsisveikinu. Ir gero vakaro jums, ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad sekat ir į vandenuką.